kelio jos plaukimą. Na ir štai matome jau pirmoji išnerė Rūta Meilutytė. Ir žiūrėsime, kokios sportinės formos yra ji. Po pirmųjų 100 metrų priminsiu, jog jos geriausias pasiekimas šioje distancijoje yra minutė 2:36 sekundės. Na ir rimtesnės konkurencijos neturi šiame plaukime Rūta Meilutytė, bent jau po pirmųjų 50 metrų. 31:64 ir 2 sekundėmis lenkia į artimiausią konkurentę penktajame takelyje plaukiantę klaipėdietę Ievą Jevaltaitę. Klaipėdos gintaro sporto centro, žiūrėsime, kaipgi seksis Rūtai antroji distancijos dalis. Žinoma, tai nerekordinis tempas, tačiau tikrai neprastas po tokios ilgos pertraukos grįžus į baseiną. Ilgi Rūtos grybšniai. Ir jis 7:53 patenka į finalą, be jokios abejonės su geriausiu plaukimu. Aidi plojimai čia Rūtai. Tai, žinoma, toli nuo jos paties geriausio pasiekimo, 5 sekundėmis prasčiau, nei ji yra plaukusi. Na, tačiau tai pirmasis startas po labai ilgos pertraukos. Ir sveikinimai jai. Negausus plojimai nuėdėjo čia, nuėdėjo baseine. Ir dabar į tą pačią 100 metrų krūtinę distanciją keliauja atviro Lietuvos plaukimo čempionato dalyviai vyrai. Keturi sportininkai, du kauniečiai, du šiauliečiai. Ir tarp plaukikų krūtinė paskutinėjame ketvirtajame kvalifikacinėme plaukime mes matysime mano nekartą jau minėtą panevežėti Žemynos klubo atstovą Aleksą Savicką.